Koks jausmas vėl grįžti į Klaipėdą? Jausmas geras. Sakiau, čia yra vis tiek nemažai laiko, 3 metai prie gerų emocijų susijusių ir su krepšiniu, ir nesu krepšiniu. Dar smagiau, kad šiandien pavyko iškovoti pergalę. Kaip manot, kas lėmė? Na, džiaugiuosi savo vyrų koncentracija, išliko visas 40 minučių. Jau pirmoji rungtynių pusėje galėjom pabėgti, bet šiek tiek gynyboje neiškintėm, nesutvarkim su vadinamosis shot clock situacijom, su atakos gale, gynėmės liktai neblogai, bet varžovai pelnė tikrai ir gana sunkius metimus paskutiniam atakų sekundėm, tai šiek tiek mus kirto morališkai, negalėjom atsiplėšti nuo jų pirmoji pusėje, bet džiaugiuosi, kad iškovojom pergalę, tol labiau, kai turėjom tokią, vadinkim, savotiškai tokią ribotą rotaciją. Nestebino toks nuokas varžovų žaidimas kontrolės rungtynės ir pralaimėta, aišku, kontrolės yra kontrolė, bet šiandien jie tikrai rimtai nesipriešina. Ar jūs gerai žaidėt, ar jie labiau blogai žaidė? Na, be abejo, stengiamės iš neleisti varžovom pelnyti taškų iš tų situacijų, iš kurių jie nori. Turėjom gerą pamoką prieš tai, taip kad manau, kad ir mes šiek tiek juos privertėm žaisti kitaip. Ir varžovas, tikrai, manau, ir treneris neblogas, ir komanda, manau, kad jie dar pateiks ne vieną surprizą. Apie tą rotaciją kalbant, kokia Delinkaičio ir Kačino būklė? Abu artimiausio laiku turėtų grįžti. Optimistiškas variantas, kad Delinkaitis jau žais rungtynėse su Žalgiriu. Kačino optimistinis variantas, turbūt, kad žais dar kitose. Jie būtų sveiksta ir prisijungs prie mūsų. Treneriai priekinėje linijoje turite tokius lengvesnius, pasakyčiau, aukštaūgius, kaip Edgarą Želionį, Palacios, toks daugiau atrodo ketvirtas numeris negu penktas, Simas Galdikas. Ar tai jau yra visiškai komandos komplektacijos pabaiga, kalbant apie priekinę liniją, dar ieškosit pastiprinimo, nes žiūrint į kitas komandas, galbūt kiek stipresnio kalibro tos jėgos lyg ir reikėtų. Na, jeigu žiūrint centimetrus, tai gali atrodyti, bet šiuolaikiniam krepšiniui yra populiarūs mobilų centrai ir tas pats Palacios, matėt, kokias jis geras rungtynės turėjo šiandien. Jeigu reikės, kad kažkas su kažko daugiau pasimušti, turim Simą Galdiką. Tikimės, kad nepavyks. Nepralaimėsim šitų mikro dvikovų, o kaip tik varžovom primėsim savo stilių ir jiems bus neparanku žaisti prieš mūsų aukštaūgius. Tai pagrindinis tikslas šį sezoną patekti į finalą, ar tarkim mažiausiai trečią vietą, turbūt ketvirta vieta jau būtų nesėkmė? Turbūt, kad nesėkmė Klaipėdai, bet nesinori skambių frazių mėtyti. Noriu matyti savo komandą susikoncentravusią, tokia buvo šiandien. Ir tikslas turbūt išliks laimėti kiekvienas rungtynės, kuriuose žaidžiame. Tikiu, jeigu nepersikius traumos, jeigu pavyks išlaikyti. Varžybas pradėjo blogai nuo gynybos ir žinojo visas jų situacijas, kombinacijas, bet išpildymo nebuvo absoliučiai. Kokias 5 minutės žaidėm gynybo ne taip, kaip turėjom žaisti. Plius jie per pirmas 4 minutės 5 kamuolius atkovojo, paleidom varžybų pradžią ir žinojom, kad bus sunku su Neptūnu žaisti, kad dengsis agresyviai ir labai gerai matosi, kas gali prie tokio puolimo žaisti, kas negali žaisti. Treneri, kalbant apie jūsų komandos žaidėjus, susidaro įspūdis, kad puolime jie gali nešti naudos individualiai, tačiau organizuojant žaidimą jiems ar trūksta susižaidimo ar įgūdžių, nes praeitą sezoną turėtų Derika Lau, kuris puikiai mato aikštį. Kaip yra su jūsų šio sezono žaidėjai? Manau, šiek tiek įgūdžių gal trūksta. Pradžiai. Manau, gal toliau bus geriau, bet šiandien varžybos labai gerai parodė, kad jie neskaitė žaidimo, jei mes gali. Kažkada tai gali kažkur tai atmes kamuolį, bet priimti tuo momentu tinkamas sprendimą, kad šiandien to nebuvo tikrai. Štai ir mažai rezultatyvių perdavimų palyginus padarėm, būdavo žaisdom, ten draugiškas varžybas, būdavo 20 perdavimų, 25, šiandien 14.
Gabrielius Maldūnas taip lyg ir bijodamas pradėjo rungtynės, rungtynė pabaigoje buvo kiek agresyvesnis. Ar jis gali būti toks visų rungtynių metu? Ar jūs davėte specialius nurodymus jam būti agresyvesnė rungtynė? Aš manau, jis gavo kamuolį, jam pavyko apžaisti. Aš manau, kad jis gali apžaisti, bet pradžioj žaidimo gal įsigando, nes fiziniai duomenys labai skiriasi, aišku, žaidėjų. Mūsų ir Neptūno. Nėra lengva jam irgi apžaisti, nei Galliką, nei Palacijose.